Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieno individuali taro kortų prognozė poniai Jot. Ir jūs, ponia Jot, norite sužinoti dėl meilės, dėl darbo ar verta keisti ir dėl gyvenamosios vietos ar verta grįžti į Lietuvą. Taigi tos esminius tris klausimus ir pažiūrėsiu kortomis. Pradėsiu nuo santykių. Jūs sakote, kad ilgą laiką esate viena, vieniša. Taigi, pažiūrėsiu maždaug pusmečio. Na, gal tebūnie ilgiau. Jūs lyg minėjote, norite kaip ir lyg metinės prognozijas. Pažiūrėsim maždaug metams. Bet žinote, kortas neturi tokių nustatytų kalendorinių ten kažkokių datų. Bet maždaug iki metų tie įvykiai. Iki metų kokie gali būti meilės įvykiai, kokios gali būti pažintis, kokie gali būti kandidatai, į ką reikėtų kreipti dėmesį, į ką iš vis nereiktų kreipti dėmesį, ko netgi pasisaugoti reikėtų. Vat visą tai pažiūrėsim visame tam jūsų meilės fronte, kas laukia. Taigi, bendras metų fonas skaičiuojant nuo dabar. Žinote, kaip pasakysiu, kažkom tai panašus tas visas metų fonas bus kaip iki šiol. Kažkom panašus. Kodėl? Todėl, kad korta bendra tokia viena, kuri apibendrina viską, yra tokia, kad labai stipriai niekas nepasikeis. Aš kaip suprantu per ateinančių metų tą laikotarpį. Nebus nei santokos, nei vestuvių, nei ten kokio nors gyvenimo kartu, nei bendro turto, nei dar bendrų vaikų, nei kažko. Maždaug liks panašus stabilumas, koks yra dabar. Ir žinote, šita korta visa, visas tas fonas toks, rodo, kad jums iš esmės gyvenimas blogas nėra. Tačiau jūs pati teigiate, kad jaučiatės lyg liūdna, lyg vieniša, lyg kažką norite keisti. Na, pažiūrėsime, pagal kortą lyg jums ir nereikia nieko keisti, lyg viskas yra visai gerai. Bet tokia korta statiška, gal jūs per daug statiška, ar tai jūs mažai žvalgotės, ar mažai informacijos imate, arba tiesiog kažko nematote. Na, pažiūrėsime, kažkaip tai žiūrite labai siaurai vieną kryptimį, bet žinokite, viskas pas jūs bendram fone neblogai. Na, aišku, iš vienos kortos čia mažai ką pasakyti, žiūrėsime toliau smulkiau. Taigi, jeigu suskirstyti visą tą laiko gabalą į metų laiko gabalą į ketvirčius, sakykime, 4 ketvirčiai po 3 mėnesius, tegul būna taip, maždaug, kad nors kiek orientuotis, kažkokius tai laiko intervalus padaryti. Tai sakykime, nuo dabar skaičiuojant 3 mėnesiai. O kokias galimybės užsimegsti pažintiem? Kokie gali būti? Pirmiausia, gali būti draugiški arba kažkas tai iš praeities sugrįš ir brausis pasimatymui. Draugystė, susitikimai, seni pažįstami, žmonės, kuriuos jūs jau pažinojate, gali jums parašyti, gali atsirasti. Gali kažkur kviesti, gali, na taip, nataikingai, nataikingas kažkoks tai bendravimas, plus draugiškas. Arba atsiras nauji draugiški žmonės, tačiau tokie, žinot kokie, labai tokie šilti, jaukus tie vyrukai gali atsirasti. Bet jie, vat šiandien nesu, šiandien džiaugiamės, šiandien pabūkim, šiandien pasišypsokim, o rytoj matysim. Žinote, ir tokie, su jais viskas smagu, jeigu su jais neplanuoti ilgalaikės ateities, tai viskas fantastiška. Tai, o gal jums ir reikėtų taip nusiteikti, tai žiūrėsim, kaip kortas toliau rodys. Žodžiu, visai neblogi tie artimiausi 3 mėnesiai. Gali būti pasimatymai, gali būti gėlės dovanojimas, gali būti širdelių siuntinėjimas, gali būti
Ir net ne vienas, jeigu norėtumėt, va tokie, lyg draugai, jeigu norėtumėt, galėtų būti mylimieji, susimatom, linksmai praleidžiam laiką, nieko neįpareigoti, žmonės turintys vaikų daugiausia, žmonės atvažiuojantis, galintys prisitaikyti, tačiau nebūtinai jie turės jūs vieną, galbūt dar kažkur, dar kažkokią moterį turės. Va, jeigu toks santykių formatas jūs tenkintų, džiugintų, jeigu jūs, na, nebūtinai ten juos rėmintumėt, kad jie turėtų būti ten būtinai pagal jūs, kokių jūs ieškote, tai galėtumėte džiaugtis santykiais. Bet iš jūsų tokio sakinio, kad sakote, gyvenime neužsilaiko ilgai vyrai, tai aš taip suprantu, kad jūs norite, kad ilgai užsilaikytų. Tik nežinau, kodėl jūs nepriimate tos pozicijos, kad visai malonu, kad kiek jie be užsilaiko tiek, jeigu žmogus malonus ir jūs su juo gera, jeigu jūsų gyvenimą įneša džiaugsmo, tai koks skirtumas, ar jisai buvo vieną kartą, ar jisai buvo metus, ar jisai buvo mėnesį pas jūs, jūsų gyvenime. Taigi malonios akimirkos yra tvarkoj. Kodėl tie santykiai visada pasidaro, dažniausiai pasidaro nemalonus? Todėl, kad mūsų lūkesčių ar ne neišpildo. Jeigu mes susirandam, dažniausiai moteris taip nori, gal ir jūs tuo atveju žiūrėkite. Jeigu jūs įsivaizduojate sutikus vyro, kad jisai jaučia visam gyvenimui, tai žinoma, be abejonės jis jūs nuvils ir jūs sakysite, oi, be reikalo iš visų mano gyvenimą, tas žmogus buvo atėjęs. Bet jeigu jūs iš jo... Nu, nieko nereikalausit. Šiandien pasidžiaugiam, o rytoj bus, kai bus, tai viskas tada tvarkoj. Tada ir liks šviesus prisiminimai ir gali būti netgi ilga tokia draugystė. Taigi tokios tendencijos yra per artimiausius 3 mėnesius ir gali būti tokie vat, visai draugiški, malonūs, pasimatymai, santykiai, pasilinksminimai, kažkur nuėjimai, netgi važiavimas kažkur kartu galbūt su jo automobiliu. Dabar... Ar tikrai kas nors gali iš praeities pasirodyti? Internetiniai erdvėjai labiausiai tikėtina gali pasirodyti. Jums parašyti gali. Nu, pavyzdžiui, kaip laikaisi, ten, kaip besiseka ir panašiai. Žinote, vyrukas, kuris jau ir po jūsų turėjo bent 2 moteris, tai tikrai, ir kaip aš ir sakiau, bent 2 moteris jau turi, o gal jūs ir ji, ir paslaptis, ir va toks ugninis vyrukas išlenda, nu, aišku, nebūtinai jis turi priklausyti ugnies stichijai, bet labai labiausiai tikėtina, arba jis turės ugnies žmogaus, ugnies stichijai priklausančių žmonių charakteristiką. Aš nesiplėsiu, visur galima rasti informaciją apie stichijas ir kokias charakterio savybės turi oro stichija, vandens stichija, žemės stichija ir kokios aš čia nepasakiau. Žodžiu, žemė, oras, vanduo ir ugnis, kiekviena stichija turi savo charakteristikas, ar ne? Tai žmogus jūsų gyvenime pasirodės tas, kuris turi ugnies stichijos charakteristikas. Tai gali toks pasirodyti. Paskambinti, parašyti, atsinaujinti, būti po skirybų, po teismų, po reikalų, po konfliktų ir pabandys vėl su jumis sakys. Toliau, žiūrėsime per dar kitus 3 mėnesius, kaip kortos mato. Reiškia, iki pusės metų dabar kokie dalykai galimi. O jūs galite labai pajausti didelį aistrą kažkokiam tai vyriškiui labai išvaizdžiam, seksualiam, energingam, valingam, mokančiam manipuliuoti, traukti savo pinkles. Na, nežinau, jis tikrai bus buvęs vedęs, bet gal dar ir tebe bus. Jisai gali būti jaunesnis už jūs, bet jau labai trauks. Jau labai jūs galite jį įsižiūrėti, kur jūs galite su juo susipažinti. Greičiausiai tai internetiniai erdvėjai. Bet žvaigždės kartu tie gali nukelti prieki tiek atgal. Čia vėl neatmetama praeitis, bet gali būti ir ateitis toli
šitas žmogus gali būti toli, jūs galite bendrauti per atstumą. Ir žinote, per atstumą bendraujant, šitas žmogus dėvės kaukę. Jis gali kaip scenoje, ar ne, artistas vienoks būti, patikti, save reprezentuoti visai taip, kaip jūs norite. Plus dar jūs pati pridėsite visokių savybių puikių tam žmogui. Ir jūs pradėsite tam žmogui jausti aistrą. Norėsite susitikti, norėsite, kad jis atvažiuotų, pradėsite planuoti, galbūt tai tas žmogus, su kuriuo galėtumėt kartu gyventi. Žodžiu, įgausite nuo to žmogaus priklausomybę, kitaip tariant, jį įsimylėsite ir pradėsite įsisvajoti. Įsisvajoti, o jisai, na, sugebės tuo naudotis ir manipuliuoti. Ar yra galimas susitikimas realus? Žinote, kažkodėl tai ne. Tai gali būti žmogus toli, tai vat atkreipkite dėmesį. Tai gali būti gilų žiemos laikotarpis link pavasario, kad jūs įsibendrausite kažkokiam socialiniam tinkle su tuo žmogumi. O galbūt jūs jau užmezgėte ryšį, nesakau, žvaigždė nukelia ir į praeitį. Gal jūs jau tą ryšį turite, bet susitikimas arba jau turėjo įvykti, arba jisai neįvyks, arba jisai bus nevykęs, nepavykęs ir ateities irgi nematau. Tačiau visas jūsų kūnas virs ir jums atrodys, kad jūs labai jo norite čia ir dabar, labai jo ilgitės, labai norite su jo būti, labai bus tokia trauka, atrodys, kad tas žmogus, va tai yra jūsų žmogus. Žinote, tai savotiška bus tokia saviapgaulė, nes tai labiau įsivaizduojama trauka, įsivaizduojama meilė ir tai neturi nieko bendra su žemiškumu ir praktiškumu, kai žmonės pradeda kartu gyventi, ten reikia kartu indus plauti, rūbus skalbti, atsiprašant, nagus karpyti, vienas į kitą žiūrėti susivėlusius, užsimiegojusius, susirgusius ir netokius gražius, kokius galima reprezentuoti scenoje už ekrano ar dėvint ten kažkokią kaukę. Perkeltinė prasme, tai žinote, yra kaip diena ir naktis. Tai va, tokį įsivaizduojamai, kaip iš filmo herojų žmogų, jūs galite sutikti, maždaug, sakau, po 3 mėnesių, kitų 3 mėnesių intervale. Tačiau iš to niekas konkrečiai neišsivystys. Viskas labiau rimčiau ir konkrečiau būtų dabar per artimiausius 3 mėnesius, kaip sakiau, ugnies charakteristika turinčių žmogumi, netgi jeigu tie pasimatymai ir būtų tokie trumpalaikiai, su tokio intimumo prieskoniu, džiaugsmingų akimirkų praleidimu, kodėl argi blogai, gerai. Bet irgi sakau, pažadu tolimai ateičiai čia irgi nebus, bet bent jau realiau jau galima susitikti. O jeigu vat neatmetate tą žmogų, tai toliau kažkoks tai tolimas gražuolis, su kuriuo ten įsivaizduosite kažką, jokios svajonės su juo neįsipildys. Žiūri toliau. Dar per 3 mėnesius, tai yra nuo dabar skaičiuojant iki 9 mėnesių galimybės. O, čia kur tos atsivirti, kodėl jos atsivirti, negi pažiūrėkim. Internetinės ryšys, įsipareigojimai kažkokie, sunkumai, susirašinėjimai ir sunkumai. Aha. Kiekvienas, aišku, turi savo gyvenimą, savo situaciją ir nei vienas viską metės, kažkur tai nebėgs, nepuls, tam ir yra įsipareigojimai, sunkumai ir labai sunku čia ir dabar viską imti ir pakeisti. Dabar žiūriu, kaip ir sakiau, iki 9 mėnesių situaciją. Išlindo šitą kortą, kuri buvo bendras fonas. Nusistovės matyti labai ryškesnis bendras fonas po 9, iki, tiksliau nuo pusės metų iki 9 mėnesių. Jūs nusistatysite kažkokį tai stabilų foną, suprastė. Kad jūs esate mama, kad jums reikia rūpintis vaiku, kad rūpintis savim, savo grožiu, išvaizda, sveikata, kad visi tie susirašinėjimai ir visi tie įsivaizduojamieji nuostabūs vyrai ir herojai yra tiek daugiau jūsų vaizduoti, kad realybėje jie jokių veiksmų nesijima ir jūs tapsite kažkiek tai gal ramesnė, sakykim. Bet liūdėsite, kaip jūs sakote, šiandieną man liūdna, tai save pagausite, kad ir po pusės metų jūs jausitės liūdna. Galbūt nutrūks ryšys su kažkuo, jeigu užmėgsite va tą ryšį, čia gali nutrūkti ryšys, nes čia rodomas konfliktas susirašinėjime. Konfliktas, kad niekas nesikeičia, kad jis ten neatvyksta, nieko nedaro.
Toliau žiūrėsiu jau nuo 9 mėnesių iki metų. Kas maždaug bus po 9 mėnesių. Vėl ryšio gaudimas, ieškojimas, bet netoks intensyvus. Kažkokia tai ramybė, vienodo ramybė. Ir susirūpinimas savimi. Jums į galvą kažkas tai ateis. Ateis į galvą ramybė ir ateis į galvą tokia, wow, eureka, kažkokia tai mintis. Geniali mintis. Geniali mintis, ką aš jums nuo pat pradžių sakiau, kad ką korta sako. Kad jūs gyvenate gerai, puikiai, kad jūs dėsi susigalvojate pati, kad tai yra jūsų tik tai psichologinė būsinė vaizduotė ir na, jūsų tiesiog projekcija gyvenimą. Iš tikrųjų viskas yra ko puikiausiai. Ir, nu, kaip ten sako, pati ieškotės bėdos, ieškotės santykių, ieškotės papildomo darbo. Santykiai tai yra darbas, kitą kartą sunkus darbas, kuris niekom neapmokamas ir tai yra dažniausiai su nuostoliais. Iš tikrųjų jūs puikiai gyvenate, ramiai, stabiliai, harmoningai, esate realizavusi save kaip mama, kaip moteris. Ir toliau jūs suprasite, kad jums reikia eiti džiaugtis, tiesiog džiaugtis. Eiti džiaugtis su moterų kompanijom, su bet kokiom kompanijom, čia ir dabar, švęsti gyvenimą, neliūdėti. Va, priimti naujus pasiūlymus, negalvojant apie tolimas ten kažkokias ten perspektyvas, įsimylėti, kad ir 100 kartų per metus ir imti viską į savo rankas. Aš tokia nuostabi, aš viską galiu, visi vyrai man po kojų, vienas šiandien, rytoj kitas, savaitė vienas, kita savaitė kitas ir neimti niekur į širdį, tiesiog džiaugtis, ką gyvenimas pametėja. Todėl, kad nematau deja, nuo dabar žiūrint, metų laikotarpiu į priekį, jokio pretendento, kuris, kaip sakiau, atitiktų jūsų va, tuos kriterijus ir standartus, kokius jūs esat susikūrusi ir pritaikiusi svajonių vyrui. Tokio nebus. Jūs galite priimti tik tai kažkokį tai va, sprendimą ir atradimą. Aš gyvenu gerai, jaučiuosi puikiai. Ir nereikia man niekam įsipareigoti ir nereikia, kad man kažkas tai įsipareigotų. Imu iš gyvenimo džiaugsmą, imu bendravimą tas, kuris pas mane šiandien atėjo. Apie rytojų negalvoju. Bus lemta, jisai paskambins, vėl susitiksim. Nebus lemta ir nereikia, vadinasi, jo vietą tuščia užpildys kitas. Tai va, jeigu jūs su tokia tendencija gyvensite, jūs jausitės nei vieniša, nei kokia, jausitės labai patenkinta, stabili, laiminga ir tik iš šono galėsite žiūrėti, kaip kitos moteris verkia dėl savo nenusisekusių santykių. O jūs galėsite tiesiog būti laiminga ir viskas. Nestabilume santykių yra jūsų stabilumas. Kaip tik jūs pradėsite kabintis už kažkokio tai vyro, taip suprantate, gali iš karto nuotaika kristi, problemos atsirasti. Jeigu tik pradėsite įsivaizduoti, kad jau jisai bus jums visam gyvenimui, skaitykit, esate pražūti su savo jausmais ir iš karto jau save programuojate būti nelaimingai. Tai aš tikiuosi mane supratote, deja kortos rodo kaip rodo. Rekomenduoju patarimų klausyti. Dabar dėl darbo. Ar jums verta keisti darbą? Pažiūrėsiu, kaip yra dabartiniame, pažiūrėsiu, kaip būtų naujame. Kaip yra dabartiniame darbe? Norite išeiti, iškart išėjimas. Noriu, viskas neblogai, bet kažko trūksta. Noriu išeiti. Tokia jaučiatės lyg liūna, užmušta, lyg duobė, lyg išėjimas kažką tai pakeistų. Žodžiu, jaučiatės blogai ir norite išeiti. Dėl ko tai susidarė? Norite būti iš naujo laimėtoje, norite pasijusti geriau. Galvojate, kad tai bus toks kaip... tai kad kažkas pasikeitė, reiškia, duos jums tokio impulso adrenalino. Kai jūs aiškiai suvokite...
kad kažką reikės aukoti, kad jūs esate įkliuvusi ir kad jūs labiausiai esate įkliuvusi dėl vyrų. Kad jums yra liūdna ir visa ta darbo noras darbą keisti yra labiausiai susijęs su jūsų asmeniniu gyvenimu. Pakaruoklis kartu su imperatoriumi reiškia, kad nėra to imperatoriaus jūsų gyvenime, plus 9 lazdos dar. Kiek pabandymų buvo praeityje, tiek reiškia jūs laikote nesėkmingais ir tai labiausiai atsispindi jūsų emociniam fone ir tai duoda neigiamą, sakykime, šešėlį ir jūsų darbinėje veikloje. Ir jūs taip mėginate, iš tikrųjų jūs čia ne dėl darbo norit darbą keisti, o jūs aiškiai ir pati suvokite, kad esminė yra priežastis, kad jūs norėtumėte, tokių meilės santykių ir asmeninį gyvenimą taip sutvarkyti. Taip, kaip norite jūs. Deja, taip nėra, nebūna ir būt negali, nes reikia, nes tą asmeninį gyvenimą, reiškia, gyvena du žmonės ir yra dviejų žmonių norai, nuomonės, norai ir nenorai. Ir kai kažkuris netitinka jau lūkesčių, viskas atsitinka tragedija, oi, kokie mes nelaimingi, netitinkam, charakteriai nesiderina, kaip aš noriu, nieks nedaro. Ir viskas. Ir reiškia, vėl čia nesiseka man asmeniniam gyvenimą. Tai priklauso nuo to, nuo požiūrio, aš jau čia viską aiškinau, nesikartosiu, kaip jūs prisimsite tos santykius. Jeigu jūs tos santykius priimsite tokius, kokie jie yra ir tiek laiko, kiek jie bus, tai viskas ir bus gerai. Jeigu jūs pradėsite dramatizuoti, tai ir viskas. Tai reiškia, vėl nesiseka, vėl drama, vėl nelaiminga, vėl... keisti požiūrį jums labai reikia ir iš esmės jūsų asmeninis gyvenimas yra puikus, jeigu šiek tiek požiūrį pakeistumėt, rėmus nuimtumėt. Nedėtumėt į savo rėmelį kiekvieną sutiktą vyrą. Tada bus gerai. Ko jūs nematote dėl darbo? Žinote, gali pamažėti atlyginimas arba kažkas tai sušlubuoti sveikata gali. Arba gali, ant širdies kažkas tai blogai šitam darbe. Toks pojūtis, kad jūs tiesiog jį ir norite keisti. Arba toks noras lyg, kol kas nematote, kad jums lyg toks noras atsirasti kaip nedarbingumo pažymėjimą pasiimti, lyg nedirbti, lyg pailsėti, lyg tokią pauzę, intervalo padaryti. Ir vėl, žinote, širdies tai širdžiai pagydyti. Aš sakau, čia nesu darbu taip susiję. Darbas tai yra kaip priedanga. Ir kaip toliau seksusi jums šitam darbe, kaip sukaustyta, lyg atrodo negalite judėti niekur. Ir vėl vyriška energija, jūs aiškinate, kad čia problema. Čia atsiranda dar du žmonės, kurie, aišku, domėsis, ar tai yra valdžia jūs, ar tai yra bendradarbiai, kurie domėsis, kodėl tu tokia, nesišypsai, tokia liūdna, kas tau yra, kodėl galbūt tu nori keisti, kodėl nenori būti, kodėl nenori išeiti. Ir kas po to? Tai vėl valdžios kortą daugiausiai čia valdžia, jeigu jūs eisit pas valdžią sakyti, kas iš to bus. Neaiškumas, žinokit. Jeigu jūs iš šito darbo išeisit, daugam bus apskritai neaišku ir nesuprantama, kodėl jūs iš to darbo išėjote. Kaip jie, pažiūrėsiu, jūs pati kaip šito darbo matote. Kaip pajamų šaltinė, kaip kiti mato, jūs stebi, seka jūs. Viskas susijęs su dokumentais. Nauji lygi. Visai kaip normali gerą darbuotoją jūs mato. Bet viskas, aišku, pagrįsta tik dokumentais. Neįdomu, valdžiai daugiau jokie asmeniniai jūsų niuansai, širdies skausmai, absoliučiai neįdomus. Net nesugalvokit guostis. Gali tik suvaidinti, kad ten, taip, aha. Bet visiškai neįdomus jūsų emocinis fonas. Jiems įdomu, kas nustatyta įstatymui, kas nustatyta darbo kodekse, ten kur, kokie ten dokumentai bebūtų, ką jūs priklausote atlikti, padaryti, tai yra jūsų pareigybės, tai ir jūs turite daryti. Nesvarbu, koks jūsų asmeninis gyvenimas, kiek jūs turite vaikų, ką jūs ten, kur gyventi norite, jiems visai neįdomu. Kas jums nustatyta pagal įstatymą, prašom atlikti ir gerai atlikti ir taip toliau. Gerai, o...
jūsų viltis ir lūkesčiai tame darbe. Kad viskas lyg ir būtų gerai tame darbe pas jūs, kaip viskas čia baigtųsi. Vidinis kažkoks tai konfliktas, žinote, ar tik ne jūs pati pradėtumėte tokia būti, nu, kaip pati savo priešas, kaip konfliktus daryti, ne, nu, tokius, žinot, kažkaip tai susierzinusi būti tame darbe. Bendrai paėmus, tendencijos yra tokios, lyg ir reiktų keisti, jeigu jau tokia ta nuotaika jūsų prasta, bet lyg ir viskas ne taip jau blogai. Kažkiek ir dramatizuojate. Pažiūrėsime, kaip būtų, jeigu jūs pakeistumėt. Kaip būtų naujame darbe. Kažkoks laukimo periodas, iškart matyti čia ir dabar to darbo negautumėt, gal namie būtumėt, bet šiaip tai viskas baigtųsi gerai, atsirastų turbūt tas naujas darbas. Tai gal, jeigu jį pradėtumėt ieškoti ne tą pačią dieną, kažkiek reikėtų palaukti. Dabar dėl ko tai būtų. Kad jūs norėsite naujo sandėrio, ar ne, sakykime, todėl ieškosite naujo darbo ir norėtumėte, kad jūsų emocijos pasikeistų, kad naujas darbas neva jums duos, na, tokį prašviesėjimą, kad jūs jausitės geriau. Dabar jūs aiškiai suvokite kitame darbe. Jūs netgi slapta tikitės, kad naujame darbe bus kiti viršininkai, kita atmosfera, kiti dalykai ir galbūt net labai giliai širdies gilumoje jūs jaučiate, kad galbūt per kitą darbą jūs galėtumėt, nu, kokį naują kolegą sutikti arba per savo darbą kokį vyriškį sutikti susipažinti su juo. Beje, čia ugninis žmogus krenta. Kažkokie ryšiai, simpatijos, susirašymai, pažintis gali būti. Ko jūs nematote? Kaip permainos. Kad ten gali būti vadovė moteris arba bendradarbė moteris, kuri manipuliuos ir gudraus. Kad naujame darbe būkit pasiruošusi, kad na, gali išlysti kažkokios tai intrigos susijusios su moterim. Bet aš tikiuosi, kad čia ne jūsų greitutinė stichija, tiesa aš iš pradžių nepasakiau, jūs esat gimusi ant stichijų ribos. Labai daug situacijų ar konfliktų, jeigu yra ar įtampų, ar nenusisekusių santykių, tai gali būti įtaka, žinokit, ne kito žmogaus, o jūsų pačios, nes jūs gimusi ant stichijų ribos, jūs pagrindė veikia viena stichija, o kartais veikia gretutinė visai kita stichija. Taip kad būnat nenuspėjama, būnate kartais suderinama, kartais nesuderinama, lygiai su tuo pačiu žmogumi. Todėl kiti žmonės kartais net nežino, kaip prie jūsų prisitaikyti, ką daryti, ką jūs mastote, kodėl lygiai vienu, reiškia pritaikant vieną modelį jums vienu momentu bendravimo, su jumis viskas gerai, kitą kartą į pačią situaciją pristaikius tą patį modelį jau jums nebe gerai. Žodžiu, neina nekaip. Nekaip jums nieko, nu, to bendravimo stiliaus priderinti, kad jums visada būtų gerai. Žodžiu, jūs nenuspėjama būnate. Dabar toliau. Čia kiek nuklydau, atsiprašau, grįžtu prie darbo. Naujame darbe įvykiai kokie. Kažkoks tai vyriškis. Važiavimas tenai. Judėjimas tenai. Vadovė tikrai kažkokia tai moteris gali būti. Arba per moterį gali būti konfliktai. Yra ir kažkoks vyriškis tam naujam darbė, yra ir moteris, bet moteris greičiausiai tokia kaip vadovė, kaip deivė. Aha. Kas ten su jiems? Ir jaunų žmonių daug, žinote, visi iškrito ir visi, va, visos penkios kortos yra arba dvaro kortos arba imperatorienė. Tai ten naujas kolektyvas, nauji žmonės, nauja, vat, ką tai jums duos? Naujų idėjų, naujų impulsių ir netgi naujų galimų santykių ir netgi galimų naujų. Mat, atsiverčia. Atsiverčia, žiūrėkit, kažkoks tai, nu, trauka, kur aš sakiau, kur už 3 mėnesių gali iki pusės metų, jeigu jūs pakeisite darbą naujam darbe, kažko tai ryšasi su tais už pusmečio maždaug to velniku.
tokia aistra trauka ir gali užsimėgsti per darbinius santykius, netgi intimų santykiai. Gerai, kaip jūs save matysite tame darbe? Žinokit, vėl toks paradoksas, kad po kurio laiko jūs galbūt norėsite vėl tą darbą pakeisti. Tą naują darbą dar pakeisti dar vėliau. Dabar kaip kiti matys jūs? Kodėl gražią, nuostabią, gerą bendradarbę, kuri gali dirbti, kuri duoda vilčių, kad viskas su jie bus gerai. Nu, taip kiti jūs matys. Galbūt svajotoja, kūrybinga gali jūs matyti. Filosofiška gali matyti jūs. Gerai, toliau jūsų baimės ir lūkesčiai. Nu, baimės, kad gali dvasingumo nepasiekti ir tame darbe, ir taip ir bus. Jūs norėsite išeiti. Ar ten gali aplinka netenkinti, ar tai gali atlyginimas netenkinti, ar tai gali ten, sakau, kažkoks tai ryšys netenkinti, nepatikti, netikti, ar situacija kažkokia susidaryti. Ir kuom viskas baigsis? Kažkokiam priklausomybė baimėm. Ar tikrai jūs ten susirasit kažkokį tai vyruką, įsižiūrėsit kažkokį meilužį, ar tai darbė gali būti taip, kad susidarys situacija, kai jums bus neramu, ar kai kaukę turėsit dėvėti, kaip sakau, kaip kokiam teatre būti. Ar ten valdžia, vat, moterų intrigų gali būti ir toks kaip konkurencija, kaip vyrų ir moterų tokia paslėpta konkurencija, kaip mėginimas kažkokios baimės įvaryti. Vėl išlenda moteris. Žodžiu, naujam darbė atsargiai su moterimis ir moterų intrigomis ir visokiais meilės trikampiais, keturkampiais ir darbiniais romanais. Naujam darbė jums grėsia kažką tai tokio, ar tai įsimylėti, ar tai pakliūti į tokią situaciją, kur jūs prisimsit kažkokių tai atsakomybių ir toliau būsit priklausoma. Tai labai atsargiai pasirašant sutartis, prisimant pareigybės ir įsipareigojimas ir atsargiai su darbiniais romanais. Dabar ar verta jums keisti gyvenamąją vietą? Ką iš to jūs gautumėt, jeigu jūs grįžtumėt į Lietuvą? Kaip viskas atrodytų, jeigu jūs grįžtumėt? Nukirsti kažką palaidoti, jeigu grįžti, jau seniai reikėjo grįžti, jau kažkas yra pavėluota, kažkas ne taip, negerai. Nu, mamos korta yra mama, dėl mamos, dėl tėvų, tai taip gerai, va, vyresnis žmogus, mama, taip, dėl tėvų, dėl mamos, gerai, viskas gerai. Bet pačiai aš nematau, kad jums pačiai būtų dėl to gerai ir būtų komfortiška. Jūs vėl norėtumėt išvykti. Jeigu grįžtumėt į Lietuvą, vėl pradėtumėt svajoti po kurio laiko, kad vėl reikia grįžti į užsienio šalį, kurioje dabar gyvenate. Jeigu jūs liksite čia, kur dabar esate, nu, geriau likti taip, geriau likti. Geriau, patogiau, komfortabiliau. Nors ilgesys emocinios, nu, beprotiškas emocinis ilgesys, aš jau čia įsigandau, ar kokį bankrotą nerodo. Žodžiu, labai jausmiškai jums sunkiau. Nu, ryšį gaudote kažkokį, tai ir ramybė tokia yra pusiausvyra, karminė pusiausvyra, kur jūs suprantate kaip. Yra toks paradoksas, iš tikrųjų aš matau, kad viskas jums yra gerai, pasakysiu šiek tiek grubiai, jūs pati ieškot savo bėdos, nu tiesiog jums yra viskas gerai, viskas normoj, harmonijoj, viskas normaliai. Vat ieškot kažkokio tai adrenalino, ieškot savo naštos, bėdos, problemų, įvairovės. Nu, žinot, geriau nereikia. Geriau džiaukitės, kad turit, jūs net nesuprantat, kaip gerai gyvena. Nepasibloginkit ir viskas bus gerai, ir viskas yra gerai. Ir dar žiūrėkit dėl tų jausmų, kokį patarimą pradžioje jums kortos sakė. Nu, priimti taip, kaip yra. Nu, ir kas, kad neužsilieka tie vyrai. Nu, tegul jie būna, kiek jie išbūs, tie gerai. Pabus vienas, pabus kitas, taip ir gyvenkite. O kas čia tokio? Nereikia jau dabar, kaip pagal tą velnio kortą, prigrandinės amžinai pririšti ir kankintis. Nu, kiek nori žmogus, tiek te būna su jumis.
Ir jums nereikia, reiškia, to savo širdį dabar išplėšti iš krūtinės ir jam visam laikui atiduoti, o paskui sakyti, oi, kaip jis žadėjo ir dabar neišėjo. Nu, šiandien jis žadėjo, šiandien jam smagu, po metų, po kiek jam pradėjo atrodyti kitaip, nu, negi jisai dabar turi save apgaudinėti ir vis tiek būti ir sakyti, oi, viskas gerai, už tikrųjų blogai. Nu, žinote, nu, ai, čia, nu, negalima kito tiesiog žmogaus priversti, kad jis darytų taip, jaustų taip, kaip norim mes. Mes turim tiesiog džiaugtis tuo, ką gyvenimas mums pametėja. Ir mokėti tiesiog atsirinkti, ko mums reikia, ko nereikia ir kaip į tai reaguoti. Jeigu mes pasirenkam skausmingai į tai reaguoti, nu tai prašom, reaguokit, verkit, ilgėkitės, naktim nemiegokit. Galit priimti visai kitaip. Nu ir gerai, kad tas žmogus buvo mano gyvenimą. Nesipykim, tada palaikykim ryšį, būkim draugais, o gal dar kada susitiksim, oi, koks fainas žmogus, oi, kaip gerai, mes draugai, galiu bet kada jam pasakyti, paskambinti, net gui bėdai ištikus pagalbos paprašyti. Nu ir gerai, kad ten 10 mano sąrašėtų vyriškių, bet jie negyvena su manim, bet jie visada gali būti mano draugais ir pagalbininkais ir ryšį atnaujinti galiu. Nu ir kuo blogai. Tai va, jeigu tokį požiūrį paims, tai jausitės visai gerai ir laiminga ir ne vieniša ir visai. Bet sakau, jeigu jūs tik rėmelį dedat ant vyriškio, nu, tai esat save pasmerkus ir ieškot kažkokios tai antros profesijos. Noriu būti žmona, noriu būti namų šeimininkė, noriu būti ten dar kažkuo. Nu kam jums to reikia? Jūs, aš matau, kad jūs puikiai gyvenate. Tik jūs nu, pati nematote, kaip jūs gerai gyvenate. Pabaigai noriu pažiūrėti jums kortų patarimą. Nu, žiūrėkit, ką aš pasakiau. Nu, aš pati savo tokia nuostabi, viskas gerai. Nu, nueikit, pasižiūrėkit į veidrodį, jūs pamatysit, kokia jūs esat nuostabi, kokia jūs esat laiminga. Nei jūs ten bėdų su jumis, nei su jūsų vaiku, nei su finansais didelių bėdų, nei su darbais, nei su kuo. Nu, viskas yra tvarkoj. Jūsų smegenyse, galvoje, jausmuose susireguliuokit. Požiūrį šiek tiek pakeiskit. Čia yra... Aš pats savo vienas laimingas devintukas taurių, aš pasiekiau visko, ko man reikia ir tiek. Tai yra iš aštuonetas prieš tai yra išėjimas ieškoti tos laimės. Jūs jau tą laimę atradot, suprantat, nu jau atradot, nu jau džiaukitės. Galbūt jūsų gyvenime geresnio laikmečio nebebus kaip dabar. Jūs galite tik pasibloginti nors. Tai va. Tai baigdama, aš jūs apkabinu, tikiuosi, jūs išgirdote, ką kortus norėjau jums pasakyti. Linkiu jums sėkmės, teisingų sprendimų, teisingų pasirinkimų, naujo šviesaus, nuostabaus požiūrio į kitų kampų į gyvenimą, pakeiskit savo psichologiją, filosofiją ir džiaugitės gyvenimu. Taigi, su jumis buvo kanalas Taro Akys.